Leidykla Obuolys pristato žinomo žurnalisto, politikos apžvalgininko Česlovo Iškausko knygą Neįtikėtina, bet tikra. Knygoje atskleidžiami netikėčiausi faktai apie 20-ojo amžiaus Lietuvos ir pasaulio svarbiausius istorinius įvykius. Pirmoji knyga daugiau tokio populiaraus žanro, bet irgi neatsiribojant nuo istorinių mūsų tautos posūkių. Tai ir 20-ieji metai, Lenkų okupacija, ir 41-ieji metai. Pirmoji knyga yra iš esmės apie tuos 20-ojo amžiaus monstrus, Hitlerį, Staliną ir jo pavaldinius, apie tuos pagrindinius istorijos posūkius, kuriuos iškentėjo mūsų tauta, Lietuva. Bet visa informacija, kurią pavyko man rasti, yra sutelkta tuose straipsniuose tokia, kuri tarsi papildo mūsų vadovėlinės tiesas, kurių tų vadovėlinių tiesų mokosi mūsų moksleiviai, studentai studijuoja, kurių nėra tuose vadovėliuose. Ir štai aš pamažu gilin ir iškapščiau tokius faktus ir tokius duomenis, kurie galėtų sudominti mūsų skaitytoją. Kaip flirtavo Hitleris ir Stalinas? Ar naciai Antrojo pasaulinio karo metais tikrai sukūrė skraidančią lėkštę? Kada vėl bus okupuota Lietuva? Tai tik kelios iš temų nagrinėjimų šioje knygoje. Pasak autoriaus, pačiam skaitytojui leista pasirinkti, ar tikėti teikiamomis žiniomis, ar jas atmesti. Gal mūsų skaitytojams ir nebus tai naujiena, man tai iš esmės buvo naujiena, kad sakysim, Hitleris buvo tikrai neblogas dailininkas. Jis turėjo ir gėjaus bruožų. Stalinas labai mylėjo vaikus, tuo pačiu išsiuntė juos į Sibirą. Kad 20 metų Lenkų okupacija buvo su Pilsudskio žinia, kai Želigovskis įžengė čia į Vilnių pro žvėryną. Nors jis teigia atvirkščiai, kad aš nieko nežinau, čia generolas Želigovskis pats savo iniciatyvą padarė, pasirodo, kad su jo žinia buvo suderinta atkurti tą abiejų tautų respubliką prievartos būdu, paliekant Lietuvai antraeilį vaidmenį ir taip toliau ir panašiai. Štai tokie, dar be to toks faktas, kad iš esmės tai sovietinė kariuomenė į pergalę vedė alkoholis. Stalino parėdimų, jo pavaldinių parėdimais būdavo išskiriama po 100 gramų degtinės kasdien priešakinių linijų kariams. Ir tai pakeldavo jų dvasią, jie puldavo į mūšį su garsiuoju šūkiu ura ir dažnai įveikdavo priešą. Štai ta pergalė iš esmės buvo pasiekta degtinės vodkos dėka. Šita knyga šiek tiek turi pramoginį atspalvį. Ir jinai daugiau skirta skaityti paplūdimiuose, prieš miegą, kelionėse ir taip toliau. Kadangi ten tie faktai išdėstyti tokie daugiau netikėti, nauji, daugiau pikantiški, tokie štai. Kitos knygos jau žada būti šiek tiek rimtesnės.